Taisyklės paprastos dabar, pralaimi tas, kuris nukrenta ant žemės. Žinia, kad 15 amžiaus pradžioje technologija karalystės ir karalystės buvo tiek išvystyta, kad žmonės galėjo apsisaugoti save šarvų, geležimi, su paminkštinimu įvairiausiu. Kad jie praktiškai mūšio lauke buvo nepažeidžiami. Todėl, aišku, turint ant savęs pakankamą kiekį geležies, tai yra didelis krūvis, svoris, ir nukritęs toks žmogus žymiai sunkiau jisai gali atsikelti žemės, negu paprastas žmogelis. Todėl ir kaunamasi dabar yra iki to, kol kažkas nukrenta ant žemės, reiškia, jau pralaimėjo. Ir apie visas pautynės, kurias mes žinom, ar kurias užsisavo,